Tai tas pas mus yra toksai, kad hei, kas norite šiuo metu, norite pagalbos? Ir kokio po pusę valandos? Aš. Tai turit, privalot, jeigu norit gyvenime kažko, jūs privalot eiti ir griebti tą blinkį. Kodėl pilotai, pavyzdžiui, stovi, pen pilotų lėktuvo, ypač naikintuvo, ne, visokių kitokių užrašyta ten kobra ar elelis ar dar kažkoks, nes jie būtent taip ir elgiasi kaip tie gyvūnai, nes jeigu tu kažko nori, tu eini lygiai taip pat. Kobra ar ten liūtas ne visą laiką jisai toksai vaikšto, bet jisai jį tik tai užkabinka, ne, jisai tada ištraukia iš savęs to. Tai jeigu tu neturi tokio troškimo, to tokio agresyvumo link savo tikslų, link savo ko tu nori, nesvarbu, ar tu ten galvoji, ar agresyvumas blogai, ar aš neagresyvus, aš nenoriu būti agresyvus, aš noriu švelnus būti, aš visiškai ne šitoj vietoj, aš noriu gražiai, kad žmonės man duotų, atneštų viską, aš noriu, kad aš nusipelnyčiau to, ne? Tai niekas tau taip nieko neduos, nes, kaip sako, durna ir bažnyčiai muša. Nes jeigu tu kažko nori, niekam neįdomu, ko tu nori. Va tame reikas, niekam neįdomu, visiems išsišikti yra, ko tu nori. Nes visi nori, ko jie nori. Vienintelis būdas, kurį aš radau, žinau, tai yra, jeigu tu nori, ko tu nori gauti, tu privalai padėti kitiems žmonėms gauti, ko jie nori. Nes kai tu padėsi jiems gauti tai, ko jie nori, jie padės tau gauti, ko tu nori. Bus atskira Facebook'o grupė, kurioje visi tokie va pokalbiai bus įdėti, įrašai įdėti, klausimus galima per savaitę bus, jeigu kažkokia situacija, galima tiesiog bus surašyti, aš tada sekmanį ateisiu, jeigu nedalyvausi tiesiogiai, bus įrašas ir perėsiu prie tos klausimus, bus taip pat pasijungsime laivo metu ir juos akcentuosime. Tai vat, kam įdomu, parašykite man asmeniškai po šitos transliacijos ar per transliaciją ar kažkas video pakartojimą. Kad Ramūnai nori prisijungti, mes nuo sausio antros pradedam ir sausio mėnesį 97 € į mėnesį galosi, sausio mėnesį pradėsim 97 € ir spręsim laivo metu 2 valandas per savaitę, nu, sekmadienis turbūt bus 9 valandą vakare ir eisime ir padėsim žengti tos žingsnius ir strategiškai, ar motivaciškai, ar kažkaip kitaip, ko jums reikia, aš padėsiu.